Toliau. Klausė Dominikas. Kieno pusę palaikote? Tapino ir Vėgėlės vendėtoje. Gerai. Aplamai esu prieš vendėtas ir segregaciją. Neslėpsiu. Anksčiau buvau tapinoidas ir užingrydas bei leftistas. Tačiau su mano pampirso pilnėjimu perėjau į sveikatos teisės instituto gerbėjų gritas. Man imponuoja pono Vėgėlės iškalba bei šukosina. Sau prisiekiau, kad pakol nepamatysiu gyvos Dimantis ar jos lavoniuko, tol neiškratysiu pampirso. Klausė Juracija Norvilinė iš Kauno.